Jūsų dėmesio į 5 gražiausi prisiminimai iš praėjusios savaitės. Penktoji vieta. Antanas Udras savaitgalį pradėjo išsineždamas šiukšles. Velička ir dabar gauna štai tokį stogą nuo Antano Udro. Ketvirtoji vieta. Kaip kad krepšinio treneriai moko net vaikus, komandinis darbas turi savybę atsipirkti. Atsikerta dabar jau Dzūkija ir lyderiai. O Jokubaičio perdavimo. Būdingas epizodas. O tu sakei, kad ne visų žvaigždžių savaitgalis. Trečioji vieta. Įveikti atstumą nuo baudų metimo linijos iki kito krepšio Kevinui Hardy pakanka 3 sekundžių. O, kaip čia gražu. Iš viršaus. Antroji vieta. Kisielius užverda pačią tinkamiausią akimirką. Stebuklingo metimo iš toli Kisielius. Laimonas Kisielius, 2 sekundės. Kas per rungtynės? Pirmoji vieta. Jeigu Kevinas Hardy kartais vienas nepibėga visos komandos, padėti ištaisyti visuomet gali, jau būdamas ore. Vilsas Hardys iš viršaus. Koks dėjimas. Tarp dviejų varžovų pranėrė Kevinas Hardy.